Are you ready? Barbie, ar tu pasiruošusi? I'm a little nervous. Šiek tiek jaudinusi? Ar toje dėžėje gyvūnas? Ei, nežiūrėk. Sugadins iššūkį. Vadinasi, tai iššūkis. Ir aš jau filmuoju. Ką? Ačiū, kad pasakei. Sveiki visi. Šiandien filmuoja mano sesė Skiperi ir ji man sugalvojo iššūkį. Gerai, atidaryk dėžę. Turėsiu kepti. Teisingai. Metu tau iššūkį atkartoti didžiulį tortą, kurį iškepiai 20-osioms tėvų santokos metinėms. Nieko baisaus. Labai paprasta. Per 2 valandas. Ką? Laiko mažokai. Ir negali naudotis receptu. Skiperė. Per sunku? Pamėginkim. Pradedam gaminti. Per sūru. Ne tas receptas. Reikia daugiau cukraus. Per daug cukraus. Ką turėjau iškepti? Ne pizza. Bet atrodo tikrai skaniai. Duosi gabalėlį? Žinoma. Iš naujo. Gerai. Atrodo, kad pavyko. O man taip netrodo. Dar ne. Bet kiekvieną kartą, kai suklystu, priartėjau prie teisingo varianto. Pamėginkim iš naujo. 1 šaukštelis druskos. 1 šaukštelis cukraus. Taip. Pažiūrėk, gerai, tikiuosi, kad pavyks. Liko 10 minučių. Gerai. Viskas, padėk maišelį. Baigiau. Jis atrodo net gražiau nei praeitą kartą. Negaliu patikėti. Ačiū. Pasimokiau iš klaidų ir rezultatas gavosi puikus. Ir iškepiai skanę pizzą. Ar gali duoti dar vieną gabalėlį? Tik kai baigsim. O ar mes dar nebaigėm? Tai tu man pasakyk, tu esi režisierė. Baigėm. Iki.